Mano tėvas labai mokėjo statyti gražias tvoras iš akmenų arba kitaip tverti. Tai irgi buvo savotiškas tvirėjas, kaip ir rašytojai, turbūt poetai. Ir eilėraštis vadinasi Akmens amžius. Akmenys lygiai kaip žmonės mėgo sakyti, kiekvienas su savo slaptu gyvenimu, kieta tartum žemė atmintimi, pamenu, tvirtos ir dailios gaudavos tvoros, vertos visų tų premijų, kurias dalimis prašvilpdavo. Mano tėvas buvo galingas tvirėjas, daug galingesnis už tuos, su kuriais mane lygina neišmanėliai kritikai, sunkus ne jo akmenys, gal net sunkesnis už visą priekabą, pririnktą per akmenkasi kur nors ties biržais. Du visada nešiodavo kelnių kišenėse, pajuodusius ir sudiržusius, kumščių didumo, neduoktų švenčiausias jai išsitraukdavo. Mano, jau nesantis tėvas, vis dar yra kertinis šiurkščiam akmenų pasaulyje, šitiek sutvėręs per savo gyvenimą, šitiek per jį sugriovęs.